Aš per tas streiko dienas skaičiau, daug skaičiau labai įvairios literatūros, lankausi bibliotekoje ir ten visą laiką, ką nors naujo, ką gauna biblioteka, visada rekomenduoja. Labai daug skaičiau, labai sekiau tai, kas vyksta streiko metu, kur yra žygiuojantis kolegos. Skaičiau daugybę straipsnių kolegų visur, ir spaudoje, ir socialiniuose tinkluose. Vis tiek tai jokių būdų nebuvo jokios poilsio dienos. Vis tiek dėliojausi, galvojau apie tai, kaip čia viską suspėsim, kas bus. Kai kurie kolegos iš kitų mokyklų prisiuntė įvairių seminarų medžiagų, kurie buvo dalyvavę seminaruose. Tarkime, pamokų metu nelabai būdavo laiko tos medžiagos peržiūrėti. Tai dabar streiko metu peržiūrėjau tą visą medžiagą, perskaičiau dokumentus, nors šiemet neturiu trečiokų, bet perskaičiau dokumentus apie tarpinius vertinimus, kas laukia, peržiūrėjau tarpinių vertinimų pavyzdžius. Vis tiek, kaip mes šeimoje du mokytojai streiko metu, tarkime, būtumėm pabandę savo įteikti, kad viskas streikuoja, mes nedirbam. Mes vis tiek galvos dirbo, vis tiek visą laiką mąstėm apie mokyklą. Ir tai nebuvo lengva tikrai. Po pirmosios streiko bangos Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos moksleiviai sugrįžo į klases. Per pertrauką jie suguža į foje ir sustoja į eilę prie stalo. Čia jie renka naują gimnazijos parlamento narį. Pasak gimnazijos parlamento prezidentės Julijos Daugytės, tądien savo nuomonę išreiškė 60% visų moksleivių. Dalis jų laikosi Lietuvos moksleivių sąjungos pozicijos ir palaiko streikuojančius mokytojus, bet ne visi. Aš matau visai, yra mokinių, kurie kaip tik nepalaiko mokytojų. Ir tuomet ir išeina ta pagrindinė priežastis, kad pinigų neprispausdinsi, kad čia viskas apie pinigus. 12-ko Ado tėvai yra mokytojai. Nors ir kyla gal vidinė panika arba kažkoks stresas, jaudulys prieš egzaminus, bet jeigu 2 savaitės, tarkim, yra užtektinai, kad jie gautų bent lašelį daugiau pagarbos, tai aš pasiruošęs dar sėdėti, kad ir 3. Aš galiu pasakyti taip, kad aš bendravau su draugais iš, dabar neatsimenu, bet kažkurios ten gimnazijos ir pas juos streikas nevyksta, nes jų mokytojai nesusiorganizavo. Tai aš galiu sakyti, kad aš didžiuojas, kad mūsų mokytojai yra veiklus ir jie geba organizuotis. Tuo metu jo klasės draugas Matas pasakoja, jog per streiką jis mokėsi savarankiškai ir su klasės draugais. Streikuojantis mokytojai tam tikras užduotis paliko. Paskutinę streiko dieną, kada mums buvo nuotolinis penktadienį 13, nuaidėjo per visą Lietuvą ten tie grasinimai ir mes jau kitą savaitę turėjom grįžti į mokyklą. Tai tas gal net labiau didesnį neramumą kėlė, negu visas tas 2 savaičių streikas. Kai kalbėjome su moksleiviais, buvo praėjusi kiek mažiau nei savaitė nuo pirmųjų pranešimų apie mokyklų užminavimą. Jeigu jūs ateisit po valstybinio egzaminų, tai kodėl direktoriau jūsų gimnazijoje šiemet mažiau šimtukų ir ten, kodėl, taigi paieškokime atsakymų kartu. Raimondas Dambrauskas Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijai vadovauja 33 metus. Kaip minėjau laidos pradžioje, šios gimnazijos moksleivių pasiekimai labai aukšti. Jeigu ten, sakykime, jau šiemet mūsų rezultatai pakris kažkiek, tai mažiau šimtukų, vidurkis mažiau. Taigi aš turiu labai gerus argumentus. Buvom užminuoti, emocinis mūsų, vaikai emociškai pažeisti, vyko, mokytojų streikai, nevyko pamokos.
Nu, tai kol įsivažiuoti reikėjo. Tai irgi gali būti vienas iš argumentų, bet gal taip tikiuosi nebus ir manau, kad mokytojai turi pakankamai daug laiko ir tuos mes dalykus įveiksim, tas spragas išlyginsim. Gimnazijos direktorius nerimauja ir dėl to, kaip tai paveiks tarpusavio santykius. Tie mokytojai, kurie dirbo, jaučiasi nesuprasti tų, kurių streikavo. Kodėl nestreikavo? Nors jie ne profsąjungos nariai. Tie, kurie streikavo, nelabai jaukiai jaučiasi, kad pamokų nevedė. Ir dabar toksai šaltukas yra prabėgęs. Nėra ten, kaip pasakyti, nėra ten tokio pykčio, bet, žodžiu, vieni kitų draugystės daugiau arba bendrystės daugiau ir šiltumo daugiau tie įvykiai paskutiniai tikrai neatnešė. Kas man labai nepatinka. Bet aš kaip direktorius turiu susitaikyti ir čia kaltų nėra. Vieni kovojo dėl teisų ir jie teisūs, kiti, nebūdami profsąjungos nariai, dirbo savo tiesioginį darbą. Vis dėlto ir streikuojančių, ir nestreikuojančių mokytojų problemos panašios. Todėl, pasak Raimundo Dambrausko, švietimo ateitis labai neaiški. Vidutinis amžius, sakykime, kad ir mano mokykloje apie 60 metų. Tai dabar iškart klausimas, kas bus po 5 metų? Jeigu čia nieks nesikeis ir nebus pokyčių, jeigu atlyginimai tie patys ir tie jauni mokytojai iš tų mokyklų bėga, o ko jie bėga? Taigi labai gerai dirbti, iki pietų dirbi, ilgos atostogos, vaikai puikus, ruoštis nieko nereikia, bet kažkodėl tai po 2-3 metų su tokiom atėję rožiniam, reiškia, iliuzijom kažkodėl palieka tas mokyklas. Todėl, kad tai yra labai sunkus darbas. Nebijokit, direktoriui ateis dirbtinis intelektas. Taip, ateis. Bet vis tiek tų mokytojų nepakeis. Gali ateiti dirbtinis intelektas. Dėsit kai kuriuos dalykus, bet tikrai ne visus. O kas jums tai pasakė? Nesvarbu, buvau tokio paskaitor, kažkaip ten aš padėjau, kad sakau, ko tu direktoriui pergyvent? Tu ateis dirbtinis intelektas, tu čia pastatysim kompiuterį, kalbant, reiškia, su dirbtiniu intelektu ir jums pravest lietuvių kalbos namą. Taip, tai yra dabar jau visokios sistemos ir visokios, reiškia, dirbtinio intelekto platformos, kur galima nusipirkti ir rašyti temą duoti, pavyzdžiui, lietuvių kalbos namuose, tai yra bergždžias reikalas. Nes dirbtinis intelektas parašys geriau negu mokytojas. Tik reikia duoti kokiam dar pažymį jam pasakyti. Aš gal su uždavinių sprendimais šiek tiek sudėtingiau, nes nežinai, kokių uždavinių. Bet vis tiek, gyvo žmogaus bendravimas su gyvu nepakeis. Nes ir drausmės klausimai, ir kiti klausimai. Ir einam poroje, apšylam rankytės. Taip, tai jeigu yra suintensyvinamas ūkdymo procesas tam, kad išeiti tas temas, kurios turėjo būti mokomos tuo laikotarpiu 2 savaitėm, tai vėlgi turėtų tada būti atitinkamai ir atlyginta. Pasak Juozo Balčikonio, kūno kultūros mokytojos ir profesinės organizacijos vadovės Jolantos Lėlytės, mokytojai neprivalo atidirbti už praleistas streiko dienas. Mat už jas jiems nebuvo apmokėta. Jei vis dėlto tai darytų, už tai jiems priklausytų papildomas atlygis. Ten eiti mūsų visą salę dabar, tai jūs puikiausiai galite ir čia, ir čia, ir čia, ir įvairūs padirba. Nuo streiko pradžios prie Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos prisijungė 31 organizacija. Vis dėlto per antrąją streiko bangą bendras streikuojančių darbuotojų skaičius išaugo nežymiai. Praėjusį trečiadienį atnaujintas streikas tęsiasi 3 dienas. Nuo pirmadienio jis vėl pereina į pasyviąją fazę. Streikuojantis mokytojai prie Seimo vėl susirinkti planuoja gruodžio 5 dieną. Būtent tądien parlamentarai tvirtins valstybės biudžetą. Didžiulė dalis mokytojų, kurie dirbs dar 1-2 metus, nes išeina į pensiją. Ir tarsi, kaip sakant, ten liaudiškai tariant, koją uždariau duris ir išeinu ir lai visi čia pasiunta. Bet tai vėl kaip piliečio tokia pozicija, kad, tai rūpi.
Tai mums kažkas gali nepasikeisti, taip, bet ateis kita karta, kuri turi mus pakeisti. Mes turim žiūrėti plačiau, ne tik su šia diena. Ir tas vėlgi taip pat skatina tą mūsų poziciją, kad, pasakom, kad gana, kad taip negalima, kad taip turi kažkas keistis. Su jumis buvo Radio Dokumentika ir Inga Janiulytė Temporin. Laidos redaktorė Vaida Pilibaitytė. Dėkoju visai Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos bendruomeniai, nes su visais žmonėmis darytus įrašus panaudoju. Ačiū ir mokytojai iš Vilniaus Giedrei Kvizikevičienei, kuri reguliariai su manimi dalyjosi streiko aktualijomis. Laidos archyvas LRT radiotekoje, o Facebooko puslapyje Radio Dokumentika LRT radio laida rasite nuotraukų ir daugiau informacijos apie mūsų laidas. Dėkoju už jūsų dėmesį. Iki.